Sveiki, mėly Žiburio žinių žiūrovai. Su jumis sveikinasi Rokas ir Gabrielė. Rokai, ar žinai, kas vyko penktadienį? Taip, ogi 12 šimtadienis, kuriam visi taip intensyviai ruošiamės. Taip. Taigi šios žinios bus skirtos šimtadieniui, o dabar pažiūrėkime, kaip 12 jam ruošiasi. Galbūt labai bijojau. Sveiki, su jumis ekspertas. Tikriausiai klausite, kodėl aplink mane laksto tiek daug 12-okų. Šiandien yra jų šimtadienis ir paklauskime jų, kaip jie jaučiasi. Jūs, ateik čia, ateik. Kaip jautiesi? Gerai? Kaip sekėsi pasiruošti, ar nepritrūko idėjų? Gerai? Nepritrūko idėjų. Ne, iš tikrųjų galima sakyti, truputį trūko laiko, bet suspėjom. O pati daug kur dalyvausi? Dalyvausiu viename pasirodyme, regis, ir dar dalyvavau paruošiant dekoracijas. Tiek. Sėkmės jums. Ačiū. Labas, Gadilė. Labas, Liuci. Kaip tu šiandien jautiesi? Puikiai, šiek tiek nervai yra, bet manau tai sveika, bet šiaip nuotaika puikiai. O kaip sekėsi pasiruošti? Gerai? Pati daug kur dalyvausi? Daug kur. Laukiai šios dienos. Aišku, laukiau. Bet nori, kad greičiau praeitų? Iš dalies ir noriu, iš dalies ir nenoriu, nes kuo greičiau pasibaigs, tuo greičiau egzaminai, bet, O tarkim, šnekat apie egzaminus. Jautiesi jau pasiruošęs? Dar truputį ne, bet jau pradėjau ruoštis rimtai jiems. Tai šiandien dar gali apie tai negalvoti, sėkmės tavo pasirodymas. Ačiū daug. Kalbant apie egzaminus, visgi liko 100 dienų, ar jautiesi pasiruošus? Kas gali kas gali jaustis pasiruošę egzaminams? Tikrai ne. Tu gali 10-ukais mokytis, bet tas egzaminas yra loterija, jei ne tavo diena ir viskas. Bet ne, šiaip ruošiuosi jau jai 12 metų, bet 12 klasė reikalauja papildomo pasiruošimo, tai stengiuosi jau pusmetis, nuo rugsėjo 1 stengiuosi. Kas tie egzaminai iš viso yra? Mes skraidom po debesiais. Yra 100 dienų, kas tas yra. Tai aš linkiu jums gerą pasirodymą tuomet. Ir ačiū jums labai ir jums taip pat. Na ką, kaip jautiesi? Kol kas gerai. O kaip nusiteikus? Irgi gerai, pozityviai labai. O sekėsi ruoštis pasirodymo? Daug laiko iš tikrųjų užėmė ir reikėjo pasistengti ir greitai pasiruošti, bet šiaip manau jo. O pati daug kur dalyvausi? Stengsiuosi taip, bet vidutiniškai galima sakyti taip. Tai aš tikiuosi, kad tau taip pat seksis ir scenoje. Dėkui. Ugne, kaip jautiesi šiandien? Puikiai. Daug kur dalyvausi? Ne, keliuose tik tai vietos. Laukiai šios dienos? Manau, kiekvienas laukia. Tai sėkmės? Ačiū. Kaip šauniai darbuojasi mūsų ekspertė Liucija. Iš tikrųjų. Rokai, ar pats buvai šimtadienį? Taip, kurgi aš nebūsiu. Ir kuris tau pasirodymas labiausiai patiko? Jeigu taip asmeniškai, aš to širdies pasakysiu, aš buvau pakerėtas viso šimtadienio, aš tiesiog rijau akimis visus pasirodymus, bet man atrodo, mes turim porą siužetėlių, manau, laikas juos pamatyti. –93 Žiburio gimnazijos laida.
93 laida ir darbštus, ir puikiai besimokantis, ir aktyvus ne tik mokykloje, bet ir už mokyklos ribų. Kaip ir kiekvienam abiturientui, be abejonės, jo laida yra pati geriausia. Šią laidą sudaro tiek daug skirtingų asmenybių, tad nenuostabu, kad 93-osios laidos abiturientai paklausti, kodėl jie didžiuojasi savo laidą, pateikė be galo daug įvairių atsakymų. Taigi, ką patys abiturientai mano apie save? Yra keletas dalykų, kodėl džiaugiuosi būdama šios laidos dalimi. Visi esame labai skirtingi, turintys skirtingus siekius, pomėgius ir charakterį. Labai gera būti tarp žmonių, kuriems nesvetimas yra juokas, pokalbiai, susibūrimai. Nebijome vieni kitus užstoti, o tarpusavyje pasijuokti, kai to norisi. Manau, išsiskiriame savo veržlumu, tvirtu charakteriu, noru ir gebėjimu būti matomais. Tikiuosi, kad tokie visi liks net ir baigus mokyklą. Esam labai aktyvūs, puikiai organizuoti, greit randam kompromisą, turim tikrai gerų lyderių, kurie sugeba, kur reikia suvadovauti. Tikrai gerai sutarėm ir nesipykstam. Tiek per repeticiją šimtadienį nebuvo jokių išskirtinių nesutarimų, tokių stiprių, kaip girdėjom, kad buvo kitose laidose. Džiaugiuosi, kad būtent šioje laidoje galiu pabaigti žiburį. Turbūt, kaip ir kiekvienas abiturientas apie savo laidą, galiu pasakyti, kad ji geriausia. O geriausia tuo, jog ją sudaro tiek skirtingų žmonių ir asmenybių, bet vienam tikslui esant mes įrodome, jog galim susitelkti ir įveikti visus sunkumus. Silpnumo akimirkos ir išbandymai mums įveikiami, jeigu mokame susivienyti, o tai didelis pasiekimas. Džiaugiuosi būdama šios draugiškos ir įvairiapusiškos bei talentingos laidos dalimi. Nors šimtadienis ir baigėsi, tačiau liko dar 100 dienų. Žiburio žinių komandos vardu linkime, kad šios 100 dienų iki didžiojo išbandymo ir naujo gyvenimo etapo būtų nepamirštamos. Jei turėčiau laiką mašiną, visada sukinėčiau, visi žmonės gyventų tik penktadienį. Atein jau šeštadienis, paėmi ir atsuki ir vėl žiūri, ką penktadienis, o ne šeštadienis. Šėlstam. O ne šeštadienis, šėlstam. O ne šeštadienis. Kaip supratau, Rokai, tau šimtadienis tikrai patiko? Tikrai taip. Man irgi tikrai labai patiko, bet paklausykime, ką apie šimtadienį mano buvę mokiniai, mokytojai ir patys 12-okai. Kokie tave jausmai išplūsta, kai žinai, kad jau viskas baigėsi, pasirodė? Iš tikrųjų įvairūs jausmai, ir liūdna, ir smagu, ir iš tikrųjų išgyvenau labai linksmas emocijas. Ir tai va, iš tikrųjų, vien tik geros emocijos. Viską padarėte taip, kaip norėjote? Taip, viskas buvo net geriau, nei norėjome. Tai dabar kibsi į mokslus? Taip, teks, nes visgi 100 dienų, tai visai nedaug ir iš tikrųjų reiks labai pasistengti. Linkiu tau sėkmės. Ačiū labai. Kaip jums patiko mokinių pasirodymas? Labai nuostabus, šiltas, jautrus, oi, pasaka. O kaip jaučiatės, kai žinote, kad jiems liko tik 100 dienų iki egzaminų? Nežinau, irgi jaučiuosi susijaudinus, nes išleidžiam paskutinę dukrą, tai jeigu savo požiūrį į ją, tai labai pergyvenu, kad viskas sektųsi, kad viskas būtų laiminga, o taip pat pergyvenu ir už jos bendramokslius. Kaip jums patiko 12-okų pasirodymas? Žinote, po daugelio metų toks originalus, toks kultūringas, toks moksleiviškas, taip kaip dera, man atrodo, gimnazijai. Taip patiko, tikrai. O kaip jaučiatės, kai žinot, kad jiems liko tik 100 dienų iki egzaminų? Aš gerai jaučiuosi. Aš žinau, kad jie irgi pakankamai atsakingi, žino, ko siekia ir žino, ką jiems dabar reikia padaryti. Aš tuo tikra. Ačiū Jums labai. Mokytoja, kaip Jums patiko pasirodymas?
tą pasirodymą matėm jau daug kartų, kadangi repetavom ir šiandien repetavom nuo 8. Vaikai labai jaudinosi, vaikai labai stengėsi ir manau, kad viskas jiems labai gerai pavyko. Įdėta labai daug darbo, bet dabar yra tiesiog, neįtikėtino džiaugsmo bomba, kuri, manau, išsilies į šokį ir į dainą, ir į gražias draugystės. Žodžiu, labai džiaugiamės. O kaip jaučiatės, kai žinote, kad jiems liko tik 100 dienų iki egzaminų? Jaučiuosi labai gerai ir nuteikiam vaikus taip, kad būtų jiems gerai. Jie visai nesijaudina. Gal apsimeta, kad jaudinasi, bet manau, kad čia nieko tokio baisaus. Visi praeina tai ir jie praeis. Ir manau, kad mūsų tikslas yra, kad jie visi gautų atestatus. Mes auklėtojai ir stengsimės taip padaryti, padėti, padrasinti, pagelbėti, viską absoliučiai darys. Kaip Jums patiko 12-okų pasirodymas? Super, super, super. Labai patiko. O kaip jaučiatės, kai žinot, kad jiems liko tik 100 dienų iki egzaminų? Aš manau, jie jaučiasi pakylėtai. 100 dienų tai tik pradžia. Tai ir aš taip jaučiuosi. Sutikau čia bevaikštinėjantį mūsų nuostabų Domantą. Labas, Domantai. Labas. Kaip tau patiko 12-okų pasirodymas? Labai fainas, smagus. Jūs ateikit. Nenori su manim kalbėti? Labai smagu, labai gražu, labai šmaikštu, skoninga ir labai viskas fainai. O dabar paklausiu tokio kompromituojančio klausimo. Ar buvo geriau ar blogiau už jūsų pasirodymą? Aišku, buvo blogiau. Aš nesikuklinsiu. Ne, šiaip juokauju, viskas buvo labai gerai. Kiekvieni 12-okai nori kažką savo įnešti. Aš manau, mes įnešim savo, jie įnešė savo ir viskas labai puiku ir buvo labai puikus vakaras. O ką tu norėtum palinkėti dabartiniams 12-okams? Aš palinkėčiau tiesiog pasimėgau to 100 dienų, nes to 100 dienų praeina labai greitai. Tai tiesiog pasimėgaukit to 100 dienų ir nepamirškit mokytis, nes egzaminai ateina labai netikėtai. Taigi puikiai padirbėjo mūsų 12-okai, o mes norėtume jam palinkėti stiprybės, ištvermės ir sėkmės ateinančiuose grėsmingai alsuojančiuose egzaminuose. Su jumis buvo Žiburio žinios. Dėk, pasidėk. Kur man dėk? Dėk, kur nors. Tai ne ant žemės. Kur nors. Vis tiek kojų nesimatys. Nesimatys kojų?